Sveikas, Valvai. Sveikas, gyvas. Sveiki visi, ačiū už žiūrimą. Ko mes šiandien galim tikėtis iš tavęs? Mes praeitą kartą, kadangi baigiam su Rusijos pilietiniu karu. Taip. Tai paskui sakėm, pažiūrėsim, kas po to gavosi. Ir tada, žinai, pakalbėsim, kas yra tos revoliucijos tokios, žinai, arba tos krizės, kurios karo pabaigoje prasideda arba jau po karo. Ir kaip iš to, kas gaunasi, žinai, kaip iš to gaunasi totalitariniai režimai, nes jie neatsiranda šiaip sau, žinai, yra tam tikra logika. Ir kada ją pradedi suprasti, tada daug kas vyksta visuomenėse, gali daug maž pasakyti, kas čia yra. Ja. Taip. Nes matai, kada vyksta kažkoks karas, ir daug kas galvoja, kad karas išsprendė kažkokius prieštaravimus ir viskas čia būna gerai. Ir iš tikrųjų taip ir atsitinka, žinai, kažkas ten sugriūna, dažniausiai nieko ten per tą pasaulinį karą nepastato, bet kas sugriauna, tai konkrečiai. Ir kada sugriauna kažką, tai tada pradeda formuotis naujos situacijos. Kažkokios teritorijos atsiskiria, atsiranda kažkokie, žinai, tokie trūkiai, ir tada kyla klausimai paprasti, nu, pavyzdžiui, jūs kaip galvojate ten Austro-Vengrijos imperijoje, kas turėtų atsirasti? Visi pasakys, nu, žinoma, tautinės valstybės. Nu, visi valio, ne. Paskui sako, kur jos sienos? Ir tada prasideda, žinai, visokie reikalai, dėl to, kad neaišku. Yra kažkokie branduliai, dėl ko daugmaž visi sutarė, bet yra pasienio ir tada kiekvienas jau tempia, žinai, kaldant savo pusės. Ir tas tempimas į savo pusę, jisai natūraliai peraugia į karinius konfliktus, kadangi nėra kitų būdų. Arba diplomatinis kažkoks sutarimas, bet kasgi tie dviejai teisėjai. Teisėjai irgi turi savo interesų. Tai natūraliai gaunasi, kad vyksta tokie nepriklausomybės kovas. Ne? Tai taip atsitinka ir su tom valstybėm, kurios kažkada buvo imperijos, kada jos, žinai, praeina tą kažkokį etapą ir jau ten susidėlioja kažkas, tai tada jos viduje pradeda vykti tam tikri procesai. Ir dabar galima jos būtų Rusijos ir gal mes Vokietijos pavyzdį paimsim, kaip pavyzdžiui, žinai, kaip tai atsitinka, nes tai abidvi pralaimėjusios valstybės. Nu tai jeigu kas pasižiūrėtų į žemėlapį, reiškia Rusijos imperijos ir pažiūrėtų į tą sovietų Rusijos arba jau sąjungos tą teritoriją, tai jos akivaizdžiai skiriasi. Tai reiškia visų pirma yra netekimas didelių teritorijų. Kadangi yra netekimas didelių teritorijų, tai tie žmonės, kurie gyveno tose teritorijose, dažnai yra priversti atsitraukti. Tai reiškia paduoda tų jau, žinai, praradusių žemę tautiečių, kurie yra, na, pakankamai dažnai ryštingai nusiteikę. Kitas dalykas – demobilizuojamos kariuomenės. Tos kariuomenės buvo didelės. Karo meto kariuomenės yra didžiulės, jos būna ten milijoninės, tiesą sakant. Dabargi, kai traukiasi, nu, tai kažkokia dalis suranda vietos naujoje kariuomenėje ir jie ten gali savo kažką daryti, visi kiti yra, žinai, išmetami. Ką jie moka daryti? Nieko. Šis miskariau. Iškiai, jau revoliucinis elementas yra bet kokios veiklos, žinai. Ekonomika dažniausiai sugriauta, senosios sistemos neveikia, naujos dar neveikia, žinai. Ir tada, nu, ir va toks nestabili tokia būsena, žinai. Ir tose nestabiliuose būsenose, kovojant ten kažkam su kažkuo, labai dažnai išskyla tam tikras vienas lyderis, kuris kažkokiu būdu užvaldo, nu, didžiausias alfa patinas iš visų. Paprastai šnekant, jeigu gyvūnų kategorijom, žinai. Ir tai yra prielaidos diktatūrai formuotis. Vat labai paprastas daiktas. Iškia, tas chaosas yra tos stiprios rankos kūrėjas ir dabar jau kiekvieno krašto tradicijos, kiek jie sugeba, reiškiasi, į tai atliepti ir kiek tarptautinė visuomenė leidžia tokiem procesam vykti. Nes dažniausiai visiems nepatinka tas chaosas ir jie visokiais būdais nori pagreitinti jį. O tas pagreitinimas, jisai dažniausiai deformuoja dar labiau tą situaciją. Ir tada gaunasi kažkokios tai nesąmonės arba tokie labai sunkiai valdomi procesai. Tai aš gal pavyzdžiais kalbėsiu, tai bus daug paprasčiau, kaip vyksta. Bet mūsų šiandieninė tema iš esmės nuo chaoso iki diktatūros. Kaip tas kelias visas ateina? Čia yra tam tikra prasme rėmose tos temos. Apie pilietinius karus. Ja. Jo, jo. Tai va, tai Rusijoje mes tada praeitą kartą kalbėjom, kad jau baigiamoji fazė iš esmės kova nusikėlė kažkur į valstybės ten pakraščius, ten vyko, žinai, valstybės, nu ta prasme tos, kuri buvo iki to laiko valstybės, Vidurinėje Azijoje tenai arba kažkur tolimose rytuose, žinai, arba ten Kaukazė, ten, nu, tokiose pakraščiuose. Nes mūsų žemių laimė buvo tai, kad buvo pasirašyta keletas svarbių taikų, kurios kažkokiu būdu tą vakarų frontą stabilizavo ir jau aiškiai, be didelių pokyčių 20 metų.
Tai tas taikas reikia įvardinti, tai yra, reiškiasi, mūsų atveju taika su Maskva 20 metų Liepos mėnesį, kuri nubraižė tam tikrą sieną. Antra tokia taika yra Rygos sutartis, kuri patvirtino Lenkijos Rusijos sieną. Čia labai svarbi sutartis, kuri teisino iš esmės Lenkijos. Ta, Lenkijai man mūsų pyksta, kad mes susitarėm su Rusijais, o po to patys susitarė. Kur... Patys susitarė, tada viskas gerai. Tada viskas gerai. Tai va. Nu ir paskui, reiškia, tą patį padarė ir visos kitos, ir Latvijos, ir Suomija, reiškia, tos sienos jos kažkokiu būdu tenai, kuriam tai laikui sustojo. Kai sustoja sienos, tada prasideda valstybės kuriamasis darbas. Nes daug kas, pavyzdžiui, galvoja, kad Lietuvos valstybė pradėjo kurtis 18 metais. 18 metais valstybė pradėjo tik tai kariauti realiai. Tveriamasis darbas, tikrasis valstybės tveriamasis darbas prasidėjo per steigimą į Seimą 20 metais. Štai mūsų valstybės tas laikotarpis yra daug trumpesnis, negu daug kas įsivaizduoja. Nes iki to laiko, tai va, bet gal mes čia dabar nuo to paviekim ir grįžkime vėl prie Rusijos. Ir dabar jie susiduria su labai dideliais iššūkiais. Tuo metu pasikeičia valstybės lyderis. Valstybės lyderio keitimas iš Lenino į Staliną, reiškia, jisai nevyko taip jau, kaip jis įsivaizduoja, kad čia taip labai lengvai vyko, pasikeitė vienas į kitą, realiai vyko didžiulė kova dėl valdžios. Ir ta kova dėl valdžios užtruko keletą metų. Tai galima pasakyti, kad iki kokių 27 metų panašiai dar vyko didelė kova, kas yra kas. Ir kadangi tai vyko kova, tai Josifas Stalinas, remdamasis ten tos, reiškia, VKPB tenai visokiausiom tarnybom, po truputėlį likvidavo visus savo oponentus, pradedant nuo Trockio ir baigiant Kamenevais, Zinovievais ir visais kitais. Ir visa ta partijos istorija, tai yra kaip vadas kariavo su savo konkurentais. Jo valdžia ten nebuvo jokia absoliuti, jis ten, reiškia, negalėjo dar visko valdyti, buvo priverstas bendradarbiaus su senaisiais kameradais, bet jo tikslas iš esmės yra išspirti iš lizdo visus kitus, kurie galėtų pretenduoti. Ir dėl to taip keistai skamba, kad pirmiausia yra susidorojama su tai žmonėm, kurie yra patys rimčiausi, ten seniausiai partijoje ir ten kažkokie seni revoliucionieriai, nes jie yra pavojingi. Mhm. Ir čia va tas posakis yra revoliucija suvalgo savo vaikus, jis yra labai teisingas. Taip ir yra, reiškia, ir tai nėra kažkoks keistumas. Praktiškai, aš pagalvoju, sąjūdžio laikais irgi panašus dalykai darėsi. Nu, ta prasme, taip yra, žinai, kažkokia linija darosi esminė. Na ir kada vyksta ta kova, tada tie lyderiai, jie tada priklauso nuo jų tam tikrų savybių. Ir čia koks nors ten revoliucinis jausmas ar ten dar kažkas jau nebegroja. Svarbiausias dalykas, kiek tu esi vidinėse intrigose stiprus. Ir čia vat už tai žmonėm kartais keista, kodėl iškilo viena ar kita figūra, o dėl to, kad jinai tam buvo labiausiai pritaikyta. Ir čia Stalino ta nuojauta, sugebėjimas intriguoti, sugebėjimas nuversti, sugebėjimas suformuoti bendrą opinę apie kažką, jinai suveikia kaip pagrindinis dalykas. Ir taip pat, aišku, teroras. Žiūrus teroras, aiškia, teroras baisus. Ir vat tais metais, tie metai ten dar Rusija tik atsigauna.